Lietuvos Davosas. Kokia bus Lietuva po COVID-19 krizės? Susiskaldžiusi ar stipri? Solidžiausias metų forumas jau gegužės 19-20 dienomis. Labas, aš Irma ir šiandien tiek žinių apie Seimui pateiktą biudžetą, patvirtintus naujus teisėjus, pokyčius pajamose ir besitęsiančias nelaimės Indijoje. Šiandien buvo pristatytas pakeistas biudžeto projektas. Noriu pristatyti jums patobulintą 2021 metų biudžeto projektą. Pasak ministrės, biudžeto pakeitimai siekiama suvaldyti pandemijos pasekmes, finansuoti po pandeminį periodą ir papildomom priemonėm padėti verslui ir gyventojams grįžti į normalų gyvenimą. Valstybės biudžeto pajamas siūloma didinti 5%, tai yra 0,5 milijardo eurų, o išlaidas 0,5%. Sodros biudžeto pajamas numatyta didinti kiek daugiau nei 1%, o išlaidas maždaug tiek pat. Vyriausybė biudžeto deficitui ketina pasiskolinti beveik 6 milijardus eurų, maždaug 0,5 milijardo daugiau nei buvo planuojama gruodį. Tuo nebuvo patenkintas Artūras Parodika Kitės Skardžius. Valstybės skolos kupra šiemet perkops 50% BVP. Pinigų skolinamosi daugiau, nei vyriausybė turi fantazijos ir galimybių juos įdarbinti. Skundėsi ir buvęs premjeras Saulius Skvernelis, bet jam buvo priminta, kad jo vyriausybės parengtame biudžete numatyta skola buvo bent 700 milijonų didesnė. Valdžios sektoriaus deficitas turėtų siekti 8,5% BVP, o valstybės skola, praėjusių metų pabaigoje sudariusi mažiau nei pusę BVP, turėtų išaukti iki 52,3%, o 2023-aisiais ir 2024-aisiais stabilizuotis ties 58,1% BVP. Į biudžeto projektą įtrauktos vienkartinės galimybės nuostolį patyrusiam verslui amortizuotis 2019 metais deklaruotų pelno mokesčių. Gitano Nausėdos pasiūlymas neapmokestinamą į pajamų dydį kelti iki 450 eurų projekte nenumatytas. Valstybinio socialinio draudimo fondo biudžete suplanuotos subsidijos už prastovas. Planuojama skirti paramą dirbantiems savarankiškai, nuspręsta ir dėl vienišo asmens išmokų skirimo nuo 2022 metų. Su pandemija kovojančių medikų atlyginimų priedams privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžete papildomai siūloma skirti beveik 75 milijonus eurų, bet sveikatos apsaugos viceministrė Živilė Simonaitytė nepavyko pristatyti patikslinto projekto, nes opozicija užsinorėjo ministrė. Prašytumėm daryti šitam pristatymui pertrauką ir sulaukti, kada ministras galės pristatyti šitą projektą. Ministras nepasirodė ir biudžeto teikimas buvo užblokuotas valstiečių ir darbiečių balsavimu. Su visa pagarba Verygos sumanimui tik pridursiu, kad už šitą laiko gaišimą jiems algas mokame mes. Tik tai tiek. Po aistringų diskusijų Seimas paskyrė naujus teisėjus. Vytautą Mizarą į Konstitucinį teismą, o Algimantą Valantiną į aukščiausiai, o nuomonės išsiskyrė net tarp valdančiųjų. Esmė paprasta, praėjusią savaitę Mizaras užkliuvo krikdemiškajam konservatorių frakcijos flangui, nes būdamas advokatu gynė seksualinių mažumų teisės. Todėl neva negali būti vienodai teisingas visiems. Tėvynės sąjungos narė Vilija Aleknaitė Abramikienė net pasiūlė Mizarui stoti į Laisvės partiją. Mizaras labai korektiškai ir oriai atsisakė. O šiandien liberalas Eugenijus Gentvilas pasakė, kad tokiais pasisakymais Seimo nariai diskredituoja save ir skatina homofobiją, nes teisininkas yra saistomas priesaikos. Advokato priesaika, kaip ir gydytojo, verčia jį ginti arba gydyti visus, net ir puolusius, nusikaltelius ar žmogžudžius. Dėl Mizaro abejonių turėjo ir Mindaugas Puidokas, teigęs, kad kandidatas atstovaus liberaliajam sparnui ir bus šališkas. Versirijus, Mindaugai, bet žemiečių teisininkų darbas nėra atstovauti sparnams. Tačiau nepaisant prieštaravimų 75 už, Seimas slaptų balsavimų patvirtino Mizarą. Naujai paskirtas teisėjas pasakė, kad partnerystės įstatymo projektas niekaip nesikėsina į konstitucinę šeimos sampratą. O ne, pikti komentatoriai man liepė užsičiaupti, kai kalbėjau vakar apie LGBT, o dabar lieps ir teisininkams. Kas toliau? Kritikos sulaukė ir Algimantas Valantinas. Mišriukas Vytautas Bakas jam priminė, kad nuo 2005 iki 2010 jis buvo generalinis prokuroras. O būtent tada? Tada vyko Leo LT afera. Generalinis prokuroras, kuris turi būti visuomenės interesų, viešų interesų sargas buvo abejingas. Valantinas buvo patvirtintas gan svariu rezultatu. Sveikinam naujus teisėjus ir linkim būti teisingais visiems, o mes jau jūs stebėsim. O dabar paskaičiuokim svetimus pinigus.
Sodra paskelbė, kad vidutinės darbo pajamos pirmąjį šių metų ketvirtį augo 10%. Palyginti su tuo pat laiku pernai, vidutinė alga išaugo iki beveik 1,5 tūkstančio eurų ant popieriaus arba beveik 1,000 į rankas. Anot Sodros statistikos analizės ir prognozės skyriaus patarėjos, augimą lėmė minimalios algos didinimas ir priedai medikams. Jo, tie mažyčiai priedukai tik statistikai ir puošti. O kaip statistika pasipuoštų, jeigu būtų išmokėti medikams visi priedai? Didėjo priimtų į darbą skaičius. Pandemija didesnės įtakos turėjo apgyvendinimo ir maitinimo bei kelionių sektoriams, o informacijos ir ryšių, finansų ir draudimo įmonės lengviau perkelė darbuotojus į namus ir veiklą tęsė. Vidutinės darbo pajamos kovą palyginus su pernai vasariu labiausiai išaugo sveikatos priežiūros įstaigose. Daugiau nei vidutiniškai jie augo prekyboje, apdirbamoje gamyboje, švietime ir profesinėje bei mokslinėje veiklose. Paaugo nuo 2015 metų mažėjęs darbo pajamų ant popieriaus atotrūkis. Penktadalio daugiausiai ir penktadalio mažiausiai uždirbančių vidutinės pajamos pernai skyrėsi 6,5 karto. Be to apdraustųjų uždirbančių mažiausiai mažėjo, bet augo uždirbančių daugiau nei vidutiniškai. Tikėtina, kad mažiausiai uždirbančių sumažėjo dėl jų pasitraukimo iš darbo rinkos. Darbo rinkoje nuo 2019 metų beveik 4 000 sumažėjo žmonių su negale. Nuo pandemijos finansiškai labiau nukentėjo moteris, nes paveiktose sektoriuose jau dirba daugiau. Bet palyginus su pernai metais, jų vidutinės darbo pajamos augo sparčiau negu vyrų. O jūs ar pajutote pokyčius gaunamuose pavedimuose? Pasiguoskit komentaruose. Indijoje koronaviruso atvejų skaičius pasiekė užsikrėtimo ir mirčių rekordą. Mirusius artimuosius pradėta mesti į Gango upę, nes deginti nespėjama. Ir kai atrodė, kad blogiau būti nebegali, šaliai smogė itin galingų klasifikuojamas ciklonas Tauktei. Vėjų gūsiai siekė 160, o vietomis net 205 km per valandą. Galinga stichija pasiglemžė mažiausiai 24 gyvybės. Sauraštros regionas plaukė, elektros srovė nutrūko maždaug 1,5 tūkstančio kaimų, padaryta žala daugiau nei 16 tūkstančių namų, sugadinti keliai. Evakuota 200 tūkstančių žmonių, įskaitant koronaviruso pacientus. Stengiamasi, kad nebūtų nutrauktas elektros tiekimas beveik 400 specialių ligoninių ir 41 deguonės gamyklai. Dirba daugiau nei 1,5 tūkstančio gelbėtojų. Ir tai dar ne viskas. Mumbajaus pakrantėje nuskendus baržai dingo daugiau nei 90 žmonių. Karinis jūrų laivynas išgelbėjo 177 iš 270. Išgyvenusiųjų paieškos tęsimos. 3 kitos komercinės baržos, gabenančios apie 700 žmonių, šiuo metu įstrigusios jūroje. Tauktei yra vienas smarkiausių ciklonų, užklupusių rajoną per pastaruosius dešimtmečius. Audros Arabijos jūroje, manoma, formuojasi dėl klimato kaitos. Laikykite sindai. Blitz naujienos. Planuojama iki 2025 metų šalyje sukurti 150 tūkstantmečių mokyklų, naudojančių šio laikišką mokymos infrastruktūrą ir metodus. Tam ketinama skirti 210 milijonų eurų. Tokios mokyklos galės atsirasti daugelyje savivaldybių. Mažiausiai 6 tūkstančių migrantų iš Maroko per parą pasiekė Ispanijai priklausantį Seutos anklavą. Tai rekordiškai daug. Pažymima, kad antplūdis prasidėjęs dėl įtampos tarp Madrido ir Rabato yra beprecedentis ir galimai didės. Seimo narių kuriozai tęsiasi. Šį kartą drabužius prieš kamerą per nuotolinį posėdį nusimetė konservatorius Kęstutis Masiulis, prajuokinęs ir sutrikdęs valstybės valdymo ir savivaldybių reikalų komiteto kolegas. Pažiūrėkite. Šiandien vakare pirmasis Eurovizijos pusfinalis, kuriame pirmieji pasirodys Lietuvos atstovai grupė The Roop. Po generalinės repeticijos grupės lyderis Vaidotas Valiukevičius džiaugiasi, kad viskas pavyko gerai ir laukia tolimesnių pasirodymų. Jei susiruošėte į pikniką, nepamirškite pasirūpinti ir mažaisiais draugais. Rytoj Dominikas, o aš sakau tiek žinių.